Sveiki. Šiame epizode papasakosiu apie vieną iš naujokam skirtų vorų. Tai būtent Brachypelma albopilosum latiniškai, arba lietuviškai galima vadinti garbanota plaukio paukštėda. Tai vienas iš paprasčiausių, bet neprasčiausių vorų. Jį žino kiekvienas augintojas ir jis rekomenduojamas kiekvienam pradančiajam. Nuo jo jums ir reikėtų pradėti. Šis voras yra aptinkamas Kostarikos ir Hondūro tropiniuose miškuose. Todėl auginant namie, kaip ir daugumai paukštėdų, viena iš svarbiausių sąlygų tai būtų drėgmė. Šiam vorui reikėtų apie 75-80 procentų drėgmės, kad voras jaustųsi patogiai. Šio voro išvaizda nėra tokia spalvinga kaip kitų Brachypelma gentainių, bet pagal stambumą tikrai galima būtų drąsiai vadinti Brachypelma dručkiu. Šio voro kojos, pilvas, galvakrūtinė būna nuo tamsiai rudos iki juodos spalvos. Rausaspalviai plaukeliai išsimėtę per visą kūną. Ant juodos ir tamsiai rudos spalvos kojų ir pilvo yra ilgesnių auksinės spalvos plaukų. Nors Brachypelma ir yra labiausiai paplitusi rūšis kaip mielų draugiškų voriukų, kuriuos galima imti į rankas ir jie tikrai nekanda, neapsigaukia. Vorai nėra dresuojami ar kitaip pripratinami. Jie yra plėšrūnai. Todėl bet kada gali suleisti savo 1,5–2 cm heliceras jums tiesiai į ranką, kas tikrai nebus labai maloni patirtis. Na, o jei jūs nusprendėte, jog įkandimo patirties nenorite, pasižadėjote jokių būdų neimti rankas, šis voriukas turi ir kitą gynybos būdą, kuris veiksmingas prieš grubuonis gamtoje, bet ir jį auginančiam žmogui. Tai būtent alergiją sukeliantis plaukeliai, kurie yra ant pilvelio. Esant stresui arba prireikus gintis, voras drąsiai galinėmis kojomis apmėtys jūs savo alergizuojančiais plaukeliais. Todėl asmeniškai patarsiu, jeigu valo terariumą ar atliekat kitą veiklą terariume, po to būtinai nusiplauti rankas. Na ir nekiškit galvos, nes jeigu įkvėpsit, tai bus nelabai malonus jausmas. Ir kadangi voras kilęs, kaip jau minėjau, ne iš šiaurės ir gyvena lauke, jis žiemos neturi. Todėl ir auginant namuose temperatūra yra labai svarbi. Pasistengite, kad šiam vorui temperatūra dienomis būtų nuo 22 iki 28 laipsnių, na, o naktį galėtų nukristi iki 19–24. Bet norėčiau pabrėžti, kad šitas voras yra labai nelepus. Ir jeigu kartais pamirštumėte jungti šildymą ar palaistyti, kad palaikyti drėgmę, tikrai nieko nenutiktų. Maitinimas šio voro yra kaip ir kitų labai paprastas. Mažyliai ėda 1–2 kartus į savaitę, suaugę gali būti neėdė iki pusės metų. Pagrindinis maistas tai yra tarakonai, zoofobusų lervos, žiemą uodo trūkio lervos, puikiai tinka mažiukam. Na ir tuo pačiu stambesni gyvūnai, tokie kaip žiogai, svirpliai. Nuodų dažniausiai žmogui nenaudoja. Jeigu kartais jau prisidirbo taip, kad gavo įkandimą, tikrai galit nebijoti, nes nesu girdėjęs to, kad Brachypelma albopilosum, garbanotaplaukis paukštėda, būtų panaudojęs nuodus prieš žmogų.